Labą vakarą, čia Delfi iš esmės yra žurnalistas Aurimas Perednis. Baltarusijos KGB vadovas Ivanas Tertelis pareiškė, kad užsienio specialiosios tarnybos paruošė kelis šimtus smogikų įsiveržti Baltarusijos teritoriją. Prieš kelias dienas Lukašenka apkaltino Ukrainą rengianti smogti Baltarusijai. Taip pat jis pranešė apie bendrą su Rusija karinio vieneto kūrimą. Ar pavyks Putinui Lukašenkai velti karą Ukrainoje, kaip vertinti jo grasinimus ir gąsdinimus, kaip vertinti pranešimus apie bendro Baltarusijos ir Rusijos karinio vieneto kūrimą, kaip į tai turėtume reaguoti. Apie tai Gintaras Bagdonas, atsargos pulkininkas, labą vakarą. Labas vakaras. Maksimas Milta, politologas, sveiki. Sveiki. Vytis Jurkonis, Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytojas politologas, labą vakarą. Labą vakarą. Gal pradėkim, Gintarai Bagdonai, nuo jūsų. Kaip jūs suprantat šitus šviežiausius KGB vadovo pareiškimus apie 100-300 smogikų, kurie čia toj pat pasiruošė įsiveržti Baltarusijos teritoriją iš užsienio valstybių? Koks čia adresatas, koks čia siekis, kam visą tai skirta? Na, pirmiausia, aš čia vertinčiau, kad šaltinis ar iniciatorius visai ne Baltarusijoje reikia paieškoti Maskvoje ar kažkur tai Kremliuje. Nes pasižiūrėkim, viso epicentras yra Rusijos agresija Ukrainoje ir visos nesėkmės, akivaizdus pralošimas. Putinui reikia kažką daryti ir radikalesnį jo remėjai matyti Putinas, reiškia, stumia Baltarusiją. Spaudžia Lukašenka Putinas įsivelti į karą, maždaug tokia yra. Tikrai taip. Nes vienas iš tikslų, manau, tai ne tik, kad priversti atitraukti ukrainiečius nuo fronto, nuo kovos linijų prie Baltarusijos sienos, kuri labai ilga, kaip žinia, gerokai virš 1000 kilometrų, berods 1083 kilometrai ilgio sieną. O antra, tai kita Maskvos problema, tai yra teikiama pagalba vakarų šalių. Ir jeigu Baltarusija priverstų stoti į karą tiesiogiai, ką jis jau ir taip įsivėlės iš jo teritorijos raketos lekia. Ten logistika jeigu, ir teritorija duoda, taip, turbūt taip, kol kas dar kariais taip, nekariauja. Tai. Taip, bet jeigu bendra tą grupuotę jam pavyktų sukurti ir su ją sukūrusi, reiškia, pradėtų naują polimo kryptį, tai manoma, kad tai galėtų vienas iš tikslų būti atkirsti nuo vakarų teikiamos karinės paramos, tai maždaug Lutsko, Lvivivo kryptimi. Mhm. Tai tokie čia gali būti jūsų nuomonės siekiai pagrindiniai. Maksimai Milta, kaip jūs siūlytumėte žiūrėti tuos skambius pareiškimus apie priešą už vartų? Mane labiausiai šitose pareiškimuose domina tai, kad prieš metus pusantro iš Lukašenkos jau skambėjo panašus pareiškimai, tiesa, tuo metu buvo kalbama. Ne pirmas kartas ir mes aptarinėjom, ne pirmą kartą visą tai su jumis, čia ta plokštelė girdėta, kaip sako. Būtent, Aurimai, tik vis vienintelis pokytis šiuo atžvilgiu yra, kad jeigu dabar kalbama apie neva kelis šimtus karių, kurie turėtų kažkokiu tai stebuklingu būdu atsidurti Baltarusijoje, na ir suprask, matyt, tai privestų prie režimų griūties ar tai karinių perversmo, nežinia ką, nes na, nėra iki galo, sakykime, pasimo, kas nutinka paskui, bet prieš tai, prieš metus pusantro girdėjome, kad esą iš Lietuvos ir Lenkijos pusės yra ruošiami visureigiai. Ir ten buvo pasakojimas apie kelis vos ne šimtus, jeigu neklysti visureigius, kuriais turėjo tie, matyti irgi, reiškia, kariai arba vakarų matyti parinkti kariai įsiveržti į Baltarusiją, na ir paskui matyti perimti valdžią. Taigi, natūralu, kad... Adresatas viso to, koks maksimai jūsų nuomonė, kam to reikia? Adresatas yra Kremliuje, be jokios abejonės, tas pasakojimas yra skirtas tam, kad atsiskaityti prieš Kremlių, įrodyti, kad taip iš tikrųjų yra Minskas taip pat įsivėlęs į būtent vakarų. Kad aš turiu labai daug bėdos čia pats, ne tik tai Ukrainoje, tu turi bėdos, bet ir aš turiu bėdos maždaug.
Žinoma, ir apskritai tai yra tiesiog įrodymas, kad Kremliaus skleidžiamas naratyvas yra retransliuojamas ir Minsko, ir retransliuojamas Minsko tiek propagandos šaltiniais, tiek pačio Lukašenko lūpom. Ir natūralu, kad kalbėti apie na, jau faktinę kažkokią tais tikrą, sakykime, to viso naratyvo esmę, na, nelieka jokių galimybių, nes, na, žinoma, kad kai kalbama apie tuos kelis šimtus karių, pirmiausia yra turima omeny ir apeliuojama natūralu į Kalinausko pulką. Ir apskritai pastarųjų savaičių dėmesys Kalinausko pulkui iš Baltarusijos režimo, jis, na, tarsi suponuoja, kad režimo akimis matytas faktas, kad baltarusiams esantiems užsienyje pavyksta susiburti, pasirengti. Ir auga, kaip suprantu, tas pulkas ten visai sėkmingai. Ir čia matyt Lukašenka mato kaip grėsmę savo, ne? Ar kaip? Na, nebūtinai kaip tiesioginė grėsmė jam pačiam, bet apskritai tas mes pirmą kartą matom, jeigu anksčiau Baltarusijos, sakykime, egzilėje egzistuojančios struktūros, jos, sakykime, vienijo tiek medijas, tiek aukštojo mokslo įstaigas, tiek, sakykime, nevyriausybinės organizacijas ar, sakykime, netgi kažkokias tai kitas struktūras, bet jos daugiausiai vis tiek nesusijavo su tokiu kietosios jėgos išraiška. Šiuo požiūriu Kalinausko pulkas ir na, mažesni, sakykime, kariniai daliniai, kurie jie turi irgi savitumų, bet nesivelkime į detalės, iš principo tas faktas, kad baltarusiams užsienyje, egzilyje pavyksta susiburti ir sėkmingai pakankamai dalyvauti karinėse veiksmuose Ukrainos pusėje, tai be jokios abejonės yra naujovė. To mes anksčiau to negalima buvo niekur matyti ir natūralu, kad kaip bet kokia naujovė, tai kelia tam tikrą rūpestį Lukašenką. Jis nemėgsta naujovių, atvirkščiai. Jis mėgsta tą pilkumą, kurioje jis navigavo iki šiol nuo 94 metų ir natūralu, jeigu jis galėtų pasirinkti, jis rinktųsi tą scenarijų, kur tų parengtų kelių šimtų baltarusių kariškių arba netgi jau artėjams, sakykime, veikiau prie tūkstančių, jų nebūtų. Vyti Jurkonį, jūsų interpretacija, kas vyksta, iš kur čia ta nauja dabar plokštelė, na, ne nauja plokštelė, girdėta plokštelė, bet iš naujo jau uždėta apie grėsmę, apie smogikus, apie planuojamus teroro aktus. Ką to nori pasakyti Lukašenka jūsų akimis? Na, nieko iš principo naujo to, ko mes negirdėjome. Bet suprantama, situacija tarptautinė keičiasi ir Baltarusijos situacija keičiasi. Iš tikrųjų, Baltarusijos režimas yra agresorius, bet čia klausimas dėl to, ar jis peržengs tą plonytę raudoną liniją, kuomet kokybiškai agresija bus kitokia, kuomet ne tik tai bus pereinamasis laukas, duodama infrastruktūra, gal dalis ten kariškių kažkaip tai be Baltarusijos uniformas dalyvauja. Tai suprantama, kad skiriama nukreipti dėmesį nuo rytų fronto ir Ukraina yra priversta į tai reaguoti, netgi jeigu supranta, kad tikimybė yra pakankamai maža. Jūs irgi manot, kad tikimybė maža, kad įsivels, na, boots on the ground, kaip sako. Tai būtų labai greita režimo pabaiga. Režimas puikiai supranta pats, aš manau, netgi ir Kremlius supranta, kad toks įsitraukimas reikštų, kad jie praranda ne tik tai Ukrainos teritoriją, jie galbūt trumpalaikį perspektyvai laimi šiek tiek daugiau ten dėmesio, nu, na, bet tai yra dienų klausimas, o ilgalaikėje perspektyvoje bus prarasta ne tik tai Ukrainos teritorija ir tos kurios teritorijos, kurios yra okupuotas, bet lygiai taip pat Baltarusija. Ir Baltarusijos režimui tai yra pabaiga. O Kremlius neturi daugiau sąjungininkų. Tai yra vienintelis sąjungininkas, numeris vienas, nepaisant tų visų įtampų. Ir ta prasme, šiaip, man atrodo, tai yra tiesiog režimo agonijos išraiška. Maža to reikia pasakyti, kad nuo 20 metų Baltarusijoje yra Kremliaus režimo, Kremliaus propagandistų, tai jie iš principo atidirbinėja iš principo tą patį naratyvą, o dėl tų 200 ar kelių šimtų žmonių, kurie jau turi kovinę patirtį ir panašiai, na, vėlgi, būkime teisingi, bet 20 metų šimtų tūkstančių žmonių protestai režimui buvo daug pavojingesni ir jie puikiai supranta, kad ne 200, kad ir parengtų žmonių
daro permainas šalyje. Taip kad, bet šitie 200 žmonių, jie yra geras akstinas manipuliuoti. Režimas iš tikrųjų bijo grėsinčių permainų, kurios ateina, nori jo to ar ne, jie gali tą pabaigą paspartinti ir puikiai supranta, kad žengimas į Ukrainos teritoriją iš Baltarusijos pusės reiškia greitai besikeičiančią situaciją tiek šalies viduj, tiek ir tarptautinės bendruomenės jau visus rožinius akinius nusiėmimas, nes dabar netgi aš kalbant su kai kuriais kariais iš kitų Europos valstybių, jie vieni, kai kurie iš jų netgi sakė, kad galbūt toks scenarijus būtų net paprastesnis, nes dabar daug kas yra rūkė, spėliojimas toks, kaip čia, gal iš tikrųjų šį kartą yra kažkaip tai kitaip, bet, na, man atrodo, visi jau turim nusimti akinius ir pasakyti, kad režimas yra agresijos prieš Ukrainą bendrininkas, Lukašenka yra Kremliaus sąjungininkas ir Lukašenka yra kaltininkas visų pirma dėl to, kokioje situacijoje atsidūrė Baltarusija ir jo žmonės. Nu, bet kol kas, vat, realybė tokia, kad kojo man žemės kariuomenė Baltarusijos neįžengė į Ukrainos teritoriją, formaliaja prasme, na, nežinia, kas nu, bet, ten gali būti. Bet pasakykite žmonėms Dniepre, Kijeve ar kitose miestuose, kad Baltarusija nėra agresorė, kad raketos lekia iš tos teritorijos, pasakykite netgi pasienio gyventojams, man yra tekę šnekėti su Baltarusiais, kurie kaip tai taip mes leidžiame, kad raketos kristų į mūsų giminaičius, į Černygovą ir kitur, dėl to, kad Baltarusių ir ukrainiečių daug yra mišrių šeimų, yra netgi kariškių, kurie, aš žinau, tiesiog, kurie turi giminės Ukrainoje ir jiems lygiai taip pat buvo siaubas, kas įvyksta. Maža to pasakyti, kad mes kalbam apie visuomenę plačiąją prasme, bet ir kariškių gretose mes turbūt dabar Svetlanos Tichanovskos kabinete matome aukšto rango kariškį Sachaščiką, kuris labai aiškiai transliuoja žinę. Jeigu tik tais mūsų koja bus įkelta į Ukrainos teritoriją, mes būsime karo nusikalteliais. Nedalyvaukime, jis kviečia ir karius, ir Baltarusijos žmonės, ir vadovybė bendrai nežengti to žingsnio. Bet kartu reikia suvokti, kad Baltarusijos teritorija yra naudojama tai agresijai ir režimas jau dalyvauja šitame nusikaltime. Vyti, aš kolegų paklausiu vis dėlto visuomenės nuomonių prasme. Nu, Rusijos viešoji nuomonė, ji gal kiek keičiasi, bet galima matyti ir Levados tyrimuose, ten 70-80% karo palaikymą. Kaip yra su Baltarusijos visuomenė, Maksimai, ką jūs matot sociologijoje, ar skiriasi iš esmės Baltarusijos visuomenės požiūris į karą, ar jis iš esmės toks pats kaip Rusijos? Pirmiausia, aišku, sociologinių tyrimų atlikimas Baltarusijos realiamis yra sunkiai įmanomas dėl kelių priežasčių ir tai yra tokia struktūrinė Baltarusijos, sakykime, tokia sąlyga apskritai. Jeigu mes kalbame apie viešosios nuomonės kažkokį tai supratimą, bet kaip be būtų Chatham House, vienas iš tyrėjų ir Horas Tapienė, pakankamai reguliariai skelbia duomenys tų sociologinių apklausų, kurios yra atliekamos jo komandos ir mes matome, kad Baltarusių palaikymas karui Ukrainoje, na, jisai neviršė vien ženklių. Reiškia procentų skaičių ir šito požiūriu apskritai, jeigu mes žiūrėtume ir į nuomonės Baltarusių visuomenėje, na, viešojoje erdvėje ir to, kaip visuomenė yra, kaip visuomenė elgiasi ir kaip ką Baltarusiai daro, tai aišku, jog tos tokios pertiklinės agresijos, kuria yra matoma Rusijoje viešojoje erdvėje, ne tik tais kalbant apie propagandos kanalus, bet tame tarpe ir apskritai apie gyvenimą Rusijoje, Baltarusijos atžvilgiu, na, mes nematome tų išraiškų, o veikiau atvirkščiai. Ne tik tais tie jausmai, apie kurios kalbėjo Vytis, kalbant būtent konkrečiai apie tiek pasienio gyventojus, nes ukrainiečius ir baltarusius vienyje, na, tikrai tiek kalbant apie 1000 km bendro pasienio, tiek beveik tiek pat metų bendros istorijos. Iš šito požiūrio natūralu, kad tos imperinės ambicijos, kurie reiškia Rusija ir dažnu atveju Rusijos gyventojų Ukrainos atžvilgiu, to sentimento jo visiškai nėra, jis yra tiesiog neegzistuojantis.
Taip sakant, tos visuomeninės atramos, kas Rusijoje yra, šiuo atveju Baltarusijos prezidentas neturi karo. Ne. Ir antras dalykas, kurio irgi aš norėčiau paantrinti Vyčiui, aš siūlyčiau žiūrovams ir klausytojams atkreipti dėmesį į kreipimąsi, kurį šį trečiadienį, reiškia spalio 12 dieną, patalpino Valerijus Sachašikas, nes kaip tik jis, kaip buvęs Brastos miesto oro desanto brigados, reiškia vadovas, labai, man atrodo, tiesmukiškai paaiškino, kad Baltarusijos įsitraukimas tiesioginis į karą reiškia, kad, pavyzdžiui, tokie pramonės vienetai, kaip Mazirija esanti naftos perdirbimo įmonė, jį tiesiog nebeegzistuos, nes jį bus sunaikinta. Lygiai taip pat, kaip ir kiti struktūrinės Baltarusijos infrastruktūros objektai. Iš šito požiūrio, man atrodo, tas blaivus Baltarusijos vertinimas ir supratimas, ką, kokias implikacijas gali atnešti Baltarusijos įtraukimas į karą, jos visgi yra realistiškesnis, negu kad mes galėtume sulaukti arba išgirsti iš Rusijos gyventojų. Vėlgi labai sunku yra tokiomis indoktrinacijos sąlygomis vertinti. Aš suprantu, kaip, kad patikimą sociologiją, sakot, gaut sunku, bet mes kažkada kalbėjom, Maksimai, šitą temą, nežinau, ar yra kažkokių signalų karininkija Baltarusijos, kokios pozicijos laikosi. Buvo kažkada ir laiškas nusiųstas Lukašenkai, taip tyliai praėjo, nežinau, ką dabar karininkija gali, nes vis tiek tai yra interesų grupė ir turbūt netokia mažai įtakinga Baltarusijai. Tai yra interesų grupė, iš tikrųjų, vėlgi, šitos interesų grupė labai smarkiai skiriasi jos vadovybė, kuri dažniausiai yra tiesiogiai valdoma Rusijos ir mes tai matome netgi biografijose apskritai, jeigu pažvelgti į reiškia, gynybos ministrus, kurios skirdavo Lukašenką, sunku būtų rasti nors vieną asmenį, kuris būtų gimęs Baltarusijoje ir nekalbant jau apie tai, kad jis būtų gavęs išsilavinimą. Baltarusijos. Šito požiūriu Rusijos tokia matoma, nematoma ranka, kalbant apie Baltarusijos karinį sektorį, jį yra labai tokia iš tikrųjų nedviprasmiška. Bet aš siūlyčiau veikiau atkreipti dėmesį į tai, kad tokių žmonių kaip Sachašikas atsiradimas Baltarusijos demokratinių jėgų kaip tik tais bendruomenė, tai yra labai svarbus apčiuopiamas kokybinis žingsnis į priekį. Nes tokių asmenų, sakykime, autoritetas kariškių, karininkijos akise, jis yra žymiai stipresnis, sakykime, negu kad kitų Baltarusijos demokratinių jėgų atstovų. Ir šito požiūriu jų ne tik tai skreipimasis, bet Baltarusijų tas būtent tiesioginis įtraukimas ir karą į tie rezultatai, kuriuos jie demonstruoja, man atrodo, yra visiška naujovė. To anksčiau nebūta ir manau, kad tai taip pat gali paveikti Baltarusijos karininkijos entuziazmą arba veikiau blaivesnį situacijos vertinimą, bet tikėtis sociologinio pulsų iš Baltarusijos karių būtų tikrai labai sudėtinga. Maža to. Taip, Vyti. Pridurti, kad tam pačiam minėtam Kosto Kalinausko pulke yra ir buvusių kariškių ir jėgos struktūrų veikėjų. Tai nėra tik tais Valerijos Sachašiko politinė figūra, kuris turi autoritetą, kiek man tenka girdėti, bet lygiai taip pat yra ir proaktyvus veiksmai Ukrainos pusėje. Taip kad situacija tikrai nėra tokia vienareikšmiška ir nepaisant to, kad Lukašenkos režimas iš principo laikosi ant jėgos struktūrų lojalumo, jinai nėra tokia stabili, kaip tai buvo prieš kokius 5 metus. Nėra monolitas ir ta visa, sakykime, karininkija, bet aš dar grįžčiau šiek tiek, Gintarai Bagdonai, prie jūsų. Suprantu, Lukašenka, iš tikrųjų situacija tokia, kad aš bandau suprasti jis tarp girnų. Viena vertus Putinas įspaudžia visom priemonėm turbūt ir per finansus, ir per energetiką, ir per paskolas, ir per viską. Nu, atidirbtų dabar man, čia yra proga. Padėk. Kita vertus, vat matom ir viešoji nuomonė, ir ta karininkija, ir visa kita. Nu, Lukašenka supranta, kad tai gali būti paskutinioji, jeigu aš įsivelsiu. Ką jam daryt? Ir ką jis daryt? Dar reiktų atkreipti, čia kolegom papildant, kad apart Ukrainos ginkluotojų pajėgų kariuomenės, tai yra vidaus reikalų ministerijos KGB struktūros, kur mano galva, jos irgi yra balansuojamos, kad jisai galėtų remtis tikėtina vadovybė, reiškia visų trijų vadinamų jėgos struktūrų kariuomenės, vidaus reikalų ministerijos ir KGB ir yra lojalios Lukašenkai, bet nežinome kaip ten giliau, bet jos visos yra prieš pastatytos viena kitai, galimai gali būti.
Nes, žiūrėkime, aš pasitikrinau, kiek jų yra. 12 tūkstančių vien vidaus reikalų ministerijoje tarnaujančių įvairių struktūrų. Tai yra pakankamai didelis kiekis. Kai kariuomenė žymiai didesnė. Tai tikriausiai vėlgi, ką jis darytų, čia sunku pasakyti, bet jeigu tai atsitiktų, bet aš manau, kad Lukašenka iki paskutinio vengs įsitraukimo, ieškos... Jis kartais būdo. Toks pavadinamas apžvalgininkų maždaug gudrus lapinas. Tikrai taip. Mėgina tą savo vis tiek nepriklausomumą išsukt, kažkaip išlaikyt. Šį kartą jis gali tą žaidimą sužaisti jūsų nuomonę tokį. Tai žiūrėkite, jeigu jisai sutrauks, jis tikriausiai puikiai supranta, kad čia gerbiamas Vytis teigia, kad tai jam jau bus paskutinioji. Tai yra viskas. Jis bus peržengęs tas visas ribas. Ir jis tą suvokdamas ir suvokdamas situaciją šalyje. Reiškia, jis vengs iki paskutinio. Ir paskutiniai jo veiksmai arba reiškia, šiuo metu Baltarusijos kariuomenė atiduoda didelius kiekius senos amunicijos Rusijos pajėgom kariaujančiams Ukrainoje. Tai berods dar vakar ešelonas atvyko per Krymą ir vyksta į Chersono sritį. Ir paruošti, bent jau yra įvairių socialinių tinklų žinutėmis, kad paruošti didesnį kiekį perduoti. Tankus atiduoda vėlgi tos seno modelio senus. O žiūrėkit, pulkininkė, yra... negali tai būti, na, vat įsivaizduokim, dabar Lukašenka yra spaudžiamas ir, sakot, ginklais padėti ir kariais padėti ir brigadą darom ir viską veliamės, maždaug Putinas sako. Jisai pradeda įjungti plokštelę, kad palaukit, čia mane tuoj atakuos, Lenkai lietuviai, siena ilgiausia, man pačiam reikia, čia teroristai ruošiasi, smogikai ruošiasi. Tiesiog tai gali būti toks atsimušimas nuo Putino spaudimo. Tu palauk, aš čia darbo turiu pats iki kaklo. Ar negali tai būti? Tai žinot, Aurimai, man taip pat apie mintis kalbėjo. Aš tai maniau, kad peradresuosiu mūsų pašnekovams Konstantinui ar Vyčiai, gal jie geresni to krašto ekspertai. Bet čia gali būti, nes yra pranešimų, kad dabar jo kariuomenė Lukašenkos yra aukštesnį kovinį padėtį. Dėl nežinomo priežasčių jinai marširuoja tą prasme kovinę sudėtim perdislokuojama iš vieno regiono į kitą. Toks įspūdis, kad sudaroma situacija atsimušti į Maskvos spaudimą, menamai, kad jisai gino dabar jau čia sąjunginė valstybė. Mano tvirtovė pavojuje, jūs dar mane čia kažkur veliat, aš pats čia darbo turiu maždaug. Ir mūsų pašnekėsio pradžioj, kai jūs paklausėt apie tuos galimai 200, tai galbūt ir tie 200 šitame kontekste atsiradė. Reiktų žiūrėti viską siūlyčiau žiūrėti Ukrainos, reiškia, Rusijos agresijos Ukrainoje kontekste. Nes iš tikrųjų Lukašenka yra labai spaudžiamas įsitraukti į karą, peržengiant sieną su kariuomenė. Bet tam dar turi vieną kariuomenę Baltarusijos to nepadaryti. Jis yra kokybiškai, yra tikrai prastoje sudėti. Kovinė galia matuojama ne vien karių skaičiai. Karių skaičiai 45, 50 tūkstančių yra pateikiami, bet tokių galinčių kovoti ir puolimo veiksmuose, aš manyčiau, ten nedaugiau kokį 10 tūkstančių, gal ir mažiau. Technika yra blogesnė negu bloga daugelį atveju. Modernizuotų T-72, kurie yra senos kartos tankai, tai tokių turi ten 20 kelius, visa kita yra sena ginkluotė, naikintuvų kovinių lėktuvų jie turi tarp 60-70, bet didžioji dauguma jų yra tikrai pastos būsenos. Tai jie niekaip ginkluotosios pajėgos Baltarusijos nieko negalėtų vykdyti, tiesiog jos neįgalios būtų. Ir tam reikalinga, žinoma, be Rusijos pajėgų, sustiprintos Rusijos pajėgomis, tai, bet kaip žinia, Rusija pati nelabai daug ką turi. Ką aš spėčiau, manyčiau, tai per artimiausius keletą mėnesių ar mėnesį į Baltarusijos teritoriją galbūt permesti bus daliniai prastos kokybės iš tų mobilizuotojų, kurie jokios naudos neduoda, reiškia, fronte, sudaryti įspūdį, eskaluoti situaciją, stengtis atitraukti ir toliau ukrainiečių pajėgas iš Donbaso, iš Chersono, iš Charkovo regiono, tam, kad užblokuoti jos prie Baltarusijos sienos.
Ir čia būtų tas blogas veiksmas iš Lukašenkos, tai prisidėjimas, tai daugiausia, ką jis gali. Staptelkim trumpai per traukėliai, pulkininkas Gintaras Bagdonas, atsargos pulkininkas Maksimas Milta, politologas ir Vytis Jurkonis, tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto Vilniaus universitete dėstytojas, netrukus grįšime. Kągi, ar pavyks Putinui įvelti Lukašenką į karą Ukrainoje, įvelti ne tik pasitelkiant, sakykim, savo teritoriją raketom apšaudyti, ar logistiką, ar ginklais rūpinant, bet ir savo kariais. Ar taip gali atsitikti, kokios čia rizikos Lukašenkai, kaip vertinti skambius pasipylusius pranešimus apie priešą už vartų iš Baltarusijos KGB ir prezidento lūpų. Apie tai kalbamės Maksimas Milta, Vytis Jurkonis ir Gintaras Bagdonas su mumis. Maksima, jūs norėjot reaguoti, bet aš dar grįžčiau prie tos versijos. Nu, tokia hipotezė, tokia versija ir man Vilniuje ne vienas Baltarusiai išmanantis žmogus sakė, kad na, taip gali būt, kad visa tai, ką Lukašenka pradėjo tai skambiais retoriniais pareiškimais apie smogikus, apie priešus, apie gynybą, yra vien tai atsimušti nuo Putino jo įkalbinėjimo kariaut. Maždaug aš turiu bėdų čia pats, nelysk prie manęs. Gali tai būt, Maksimai, jūsų nuomonė ar ne? Sakyčiau, kad apskritai sunku rasti nors kokį epizodą Lukašenkos valdyme nuo 94 metų, kad nebūtų nors kokio priešo. Aišku, tas priešas jis nuolat migruoja. Priešų būna, kad yra visur, būna, kad labai tolimose kraštuose, bet priešas jis lydi nuolatos Lukašenką nuo 94 metų. Bent jau, jeigu mes žiūrėtume, vis klausytumėm jo pasisakymus. Dabar, ką aš norėjau pasakyti, kad Lukašenka, jeigu mes žvelgtumėm istoriškai jo santykius su Maskva, su Kremliumi, jis niekada nesistengia pilnai išpildyti priimtų įsipareigojimą. Kiekvieną kartą, kuomet ateina laikas skolos sumokėjimo, jis bando atrasti vienokią ar kitokią kažkokią tai tokią pilkesnę alternatyvą, kuri arba taptų kliūtimi to įsipareigojimo išpildymo, arba, sakykime, pasiūlytų kitą kažkokią tai alternatyvą, kitą būdą, kaip įsipareigojimą galima būtų grąžinti. Pavyzdžiui, jeigu mes grįžtume prie diskusijos dėl menamų Rusijos oro pajėgų bazės atidarimo Baltarusijoje 19 metais, tuo metu kilęs pasipriešinimas iš Baltarusių opozicijos, tiesą pasakius, labai smarkiai patarnavo Lukašenkai tam, kad argumentuoti arba na, tais parodyti Putinui, kad na, va žiūrėk, pas mane žmonės taip yra susivienę, jiems tai tas nepatinka, aš negaliu to ignoruoti, nes na, atsieit mes dabar atviresniesam su vakarais, gal pabandom kažką nors naujo padaryti ir staiga praeina keli mėnesiai ir mes matome integracinių žemėlapio diskusiją ir eventualiai jų pasirašymų po kelių metų. Arba, vėlgi, jeigu mes žiūrėtumėme į priimtą vienokį ar kitokį Lukašenkos įsipareigojimą, ar tai būtų energetikos srityje, ar tai būtų kitos ekonomikos srityse, niekada pilnai jis negražina to priimto įsipareigojimą. Jis atideda arba gražina kažkiais kitais būdais. Ir šito požiūriu mano vertinimas yra tas, kad kiekvieną kartą, kuomet nuo vasario mėnesio jis yra spaudžiamas tiesiog įsitraukti į karą. Jis sako, o gal, žiūrėk, pavyzdžiui, aš pripažinsiu Krymą. Ir, na, Putinas jam sako, nu gerai, davai, pripažink. Bet kažkaip visą laiką sugeba na, neįvykdyti kažkokio tai pažado ar ko ir apgauti. Bet jis, kaip tarsi pripažįsta Krymą, jis iš tikrųjų to pilnai nepadaro. Arba jis vėl nuvažiuoja į Sočius ir vėl matyti, jis yra spaudžiamas dėl vieno ar kito kažkokio tai įsipareigojimo. Jis sako, na, praėjo nemažai laiko nuo 2008 metų karo, reiškia, Gruzijoje, Sakartvele. Gal aš dabar nuvažiuosiu į Abchaziją ir pripažinsiu Abchaziją. Galiausiai tarsi jis sutinka su Abchazijos taip vadinamu vadovu, bet apie tai tiesiog nėra pranešama. Bet eventualiai tarsi, va, žiūrėk, aš padariau veiksmą, tarsi jau aš, sakykim, priartėjau prie tavęs. Tai ką aš noriu šito požiūrimu, šito klausimu pasakyti, yra tai, kad jeigu, tarkime, 2012 metais Lukašenka atrodė, kad Rusijos oro pajėgų bazės atidarimas Baltarusijai arba kitų, sakykim, bazių plėtra Baltarusijai jam kelia vienokį ir kitokį pavojų, dabar tai yra matyti geresnė alternatyva Lukašenkai, negu kad Baltarusijos karių tiesioginis įtraukimas į karą Ukrainą, nes tai lemtų tiesioginę, na, tiesiog režimo pabaigą fizinę prasme. Nes, tai čia gal šitas atsimušinėjimas ir su tuo bendru kariniu vienetu
Taip, tai yra vienas iš būdų, kaip jis bando pasiūlyti tokią pilkesnę alternatyvą, kuri gali skambėti labai skambiai. Taip, maždaug jungiamės į karą, ne, mes čia darom bendrą vienetą ir tom deklaracijom, kaip jūs sakote, tai šokiais tokiais bandai apgauti. Taip, ir lygiai taip pat ta parama, kurią Lukašenkai suteikė Putino režimas 20 metais, kam, kad jis atsilaikytų prieš protestus, tarkime, atsiminkime protestus, kurie kylo Kazakstane šių metų pradžioje. Baltarusija buvo vos ne pirmoji šalis, net veikiau, Lukašenka buvo vos ne pirmasis, kuris taip, mes susime karius per tą kolektyvinį saugumo sutarties, reiškia, organizacijos mechanizmą. Ir jam kartais būtinos yra tos progos iššokti pirmam, parodyti, kad jis iš tikrųjų yra na, toks betarpiškas, reiškia toks visiškai ištikimas Putinui, bet kai prieina jau esmė prie realių veiksmų atlikimo, jis veikiau pasirinktų alternatyvą, kuri yra pilkesnė, kuri nėra tiesioginis prigomis, nes jis supranta implikuojamus kaštus. Vyti sutinkat? Kad Lapinas labai gudrus ir visą laiką apgaulingais judesiais kažkaip bando ir tą patį Putiną suklaidint. Aš sutinku su to, kad mes nelabai gudrus, tiesą sakant. Ir nežinau, kodėl mes kodėl? Ko gaištam bandydami pateisinti Lukašenką. Ir visi tie ekspertai jūsų, kuriuos jūs minėjote, aš nežinau, kiek dešimtmetį jau daugiau kalbam ir kalbam apie tą patį, su generolu Hodžesu, su visa pagarba jam, kiek kartų ginčytasi dėl Baltarusijos teritorijos balansavimo, nebalansavimo, nu kiek galima dar traukti iš to, nes jisai ne tik tai smausto Kremlių, bet lygiai taip pat ir mes, ir kodėl mes pasiduojam, aš nežinau, ar čia kažkoks... Bet čia gal nepatein, mes mėginam suprasti tiesiog, kas nu, vyksta. O ką suprasti, faktas yra vienas. Lukašenka yra atsakingas už tai, į kokią padėtį įvarė Baltarusiją. Lukašenka pataikauja Kremliaus režimui, kaip jis pardavinėja ir išsipardavinėja save, kam rankas spaudžia ir tai yra pinigų klausimas. Visa ta motyvacija, kuri iš principo yra kainos klausimas, o mes bandom išvelgti, gal ne, aš suprantu, kad kai kurie jūsų minėti ekspertai turi draugų Baltarusijoje, galbūt kartu tarnavo, nori matyti, kad tie Baltarusiai iš tikrųjų žiauriai kovoja, tie pilietininkai, visi demokratai, tai jie nieko nedaro, jie čia tik tais biškį patriukšmavo, čia dėl pinigų viskas, o ten yra kažkoks tai stuburas, toks karič, kurie tikrai, tikrai kovoja, ir Lukašenka iš principo visą laiką tik priešinus, tik mes jo nesuprantam, nu kiek galima tą nuolat kartoti. Ir atrajoti, nes Lukašenkas iš tikrųjų tai irgi yra sudaro tokį rūką, kur mes kartais, nežinau, nu, su minėtų generolų Hodžesu ne kartą teko ir SIPA, ir Jamestown Foundation, ir su kai kuriais aukšto rango JAF pareigūnais jie manęs klausdavo, o tai ką, norėtum, kad čia būtų Baltarusijos, Rusijos siena vietoj Baltarusijos? Nu ir kaip 21 metais mums dėl migrantų, paklausti Ukrainos, kaip jiems patinka ta Baltarusijos siena, ar iš tikrųjų ten Baltarusijos siena ir kas ant tos Baltarusijos sienos šiandien stovi, ar ne Rusijos kariai. Taip kad, na, baikim šitą dalyką. Ne, tai Vyti, šiaip iš esmės, nu ką mes darom, mes bandom suprasti, ką jis toliau darys. Ką jis toliau darys, ko laukti iš jo ir kaip jisai toliau va, šitos situacijos mėgins išlysti, kokiais sprendimais, kokiais ėjimais, velsis į karą, nesivels į karą. Ką reiškia tie visi vienetai, ką reiškia tos kalbos, tai aš manau, kad normaliai analizuojam. Yra toks labai kainos išraiška ir tai yra, ko mes nežinom ir dažniausiai, jeigu kalbi su ekonomistais Baltarusijos ir panašiai, jie visada savo. Po kiekvieno susitikimo Vladimiro Putino ir Aleksandro Lukašenkos įvyksta tai juodoji dėžiai ir kas buvo susitarta, kas buvo išparduota ir panašiai, nieks iš tikrųjų nežino. Tik tai žino, kad kažkoks susitarimas buvo. Ir mes matom tam tikrus viražus iš Lukašenkos pusės, kurisai kartais tenais retorika, kartais kažkokiais tai pseudo dariniais, kurie iš principo dažniausiai lieka ant popieriaus ir panašiai, netgi minėti oro uostai iš principo, kai 14 metais visa situacija atsitiko su Krymu, pirmas dalykas tai buvo Lukašenka, kuris pakvietė naikintuvus, stiprinti naikintuvus į atsaką stiprinamos oro policijos. Po to jisai staiga viską atvertė aukštinkom ir pradėjo kelti kainą. Ir visi mes vakaruose pradėjom sakyti, matot, kaip Lukašenka kovoja už savo neva nepriklausomybę. O tai buvo tik tais kainos kėlimas ir nieko daugiau. Tai ir dabar jisai kelia kainą, jūs norit pasakyti, tais visais zigzagais.
dabar jau jisai yra tiek įsivaręs tiek Baltarusį, tiek save, kad jisai tai yra jo išgyvenimo klausimas. Jisai balansuoja tarp dviejų polių. Tai vienas yra Kremlius ir kitas yra jėgos struktūros. Ir viena ir kita jam yra gyvybiškai svarbu, persiplėšti jisai negali, kariuomenės vesti į Ukrainą jisai negali, nežino, kad tai grįž bumerangų, Kremliui kažkaip tai rodyti palankumą reikia. Išduoda savo sandėlius, duoda infrastruktūrą, jisai kaip demonstruoja neva lojalumą, jisai iš principo nori būti mobilizuotas eilinis Lukašenka, nes šiai dienai jisai iš principo yra eilinis Lukašenka. Bet kariauti neis Baltarusiai į Ukrainą. Gal čia aš įsiterpsiu, jeigu... Prašau, Gintarai. Klausydamas emocingo vyčio paaiškino, kur iš esmės pritarčiau, bet pasižiūrėkime, dabar iš tikrųjų, pats pagrindinis klausimas, kurį reiktų atsakyti, ar Lukašenka išsilaikys, kažkaip išbalansuos, ar bus jis iš tikrųjų, aš sutinku, jis yra labai spraustas ir jau. Tikėtina, jis patyrė didžiulį spaudimą iš Kremliaus, iš dar didesnių vanagų ten Prigožino ir visų kitų grupuotės. Visame tame reikia žiūrėti, yra kažkoks tikslas ketinimas. Ar jis turi tą tikslą ar ketinimą? Ne, jis neturi, turi Kremlius. Reiškia, jį traukti dėl tų pačių priežasčių paminėti. Pajėgumų taip pat Baltarusija karinių pajėgumų neturi, reikalingų polimų. Nėra jų. Kaip jie galėtų atsirasti? Jie galėtų atsirasti ir jau sprendimai tie menamai buvo priimti, kurti tą vieningą grupuotę. Lukašenko beros vakarą užvakar įvardijo, kad tai bus daugiau nei tūkstantis, o kiek ten jų bus. Tas vienetas bendras. Tas karinis bendras junginys. Tai šitoje vietoje mes turėtume žiūrėti, kiek didelis, kokie tie pajėgumai. Ar Rusija dar pajėgi papildomus, aš abejočiau, labai abejoju, ar jinai pajėgi. Tai mano versija būtų, kad Rusija su panaudojant Baltarusiją, gal nereiktų sakyti su Baltarusija, panaudojant Baltarusiją, sieks sukurti, imituoti grėsmę Ukrainoje palei Ukrainos sieną. Ir ypatingai galbūt ten Pinsko, Bresto ir žemyn, Lutskai, tą kryptinę. Kad atitrauktų ukrainiečių dėmesį iš... Tikrai taip, kad kuo daugiau, ir jie bus priversti, žinoma, jis taip. Ir dabar yra atitraukę, ir dabar ukrainiečiai laiko dalį savo pajėgų, gal aš nežinau, gal tai nėra labai didelis, bet jie laiko savo pajėgas. O pulkininkė, ką reiškia, vat, kaip jūs imituot grėsmę? Kaip tai gali atrodyti praktiškai? Ir provokuoti. Beje, čia kitas variantas dėl tų minėtų 200 kovotojų galimų. Tai gali būti tas false flag operacija. Prisidengiant kažkieno vardu pačių, reiškia, Baltarusijos specialiųjų tarnybų, kokios nors diversijos sabotažo aktai, suverčiant kaltę ukrainiečiams. O čia labai daug nereikia, dabar grįžtant prie jūsų klausimo, tai labai daug nereikia, tiesiog dislokuoti pajėgas, kad ir kovinė prasme jos nebūtų labai pajėgios, tegul tos pačius mobilizuotus mobikus iš Rusijos, kurie ten yra niekam tikę, bet Ukrainos kariuomenė bus priversta stiprinti savo sieną. Tiesiog pasienį dislokuot pajėgas tikrai, ir tada gali nieko per daug nedaryti. Ant sienos stovi kariuomenė, tada atitraukia dėmesį savo oponentų. Maksimai, kaip jums toks scenarijus? Kaip jums tokia prognozė įvykių? Aš manau, kad tai to ir yra siekiama. Man sunku yra supaginčytis, kaip ir, man atrodo, labai akivaizdu, kad bent jau šitoj laidoj dalyvaujantis žmonės niekas iš mūsų nebando pateisinti Lukašenkos arba kažkaip tais kalbėti apie jo nepriklausomybę. Veikiau, ta prasme, čia yra nepriklausomybė. Ta prasme, vienintelis pastebimas pokytis tikrai neginčinas Baltarusijoje nuo 94 metų yra nepriklausomybės praradimas visiškas. Ir jeigu anksčiau tai buvo politinė ir ekonominė nepriklausomybė šio požiūrį, net ir tarptautinių santykių požiūrių, jeigu anksčiau Baltarusija bent jau imituodavo tą tarsi reiškia, nepripažinimo politiką Krymo atžvilgiu ar tais Abchazijos atžvilgiu, šiuo metu tai jau, ta prasme, visiškai nėra ta
poziciją, kurios galėjo sauliaisti, sakykime, galėjo bent jau bandyti ją prekiauti, Minskas ir tas fizinis Lukašenkos apsilankimas Abchazijoje taip pat tiesiog panaikino dar vieną tą įrankį, kurio jis galėjo disponuoti. Tai šito požiūriu kaip tik, ta prasme, tai yra žmogus, kuris atsakingas yra už tą padėtį, kurioje atsidūrė tiek Baltarusija, tiek Baltarusijos žmonės. Vis dėlto mums čia, mūsų prasme, vis dėlto gali kažkokių tai būti siurprizų, pasikeitimų, ko laukti, vyti, vat, kaip vertinti mums, grinai mums, vat, Lietuvoj, visą tai, kas čia vyksta, kokie skambų žodžiai, kokie zigzagai, galbūt kariuomenės pradės judėti ant pirmin atgal, vat, kaip jūs siūlytumėt mums tai vertinti ir žiūrėti? Nesiblaškyti, išlaikyti ramybę ir remti Ukrainą. Tai yra pagrindinis dalykas. Lukašenkos visi viražai iš principo yra tam, kad keltų kažkokį tai nerimą, kad mes nukreipinėtume dėmesį. Ir dar kartelį, be jokių emocijų. Tiesiog jeigu Astravo atominė elektrinė, kaip tenais viskas mums sekėsi. Tai, tarsime, Lukašenka iš metų į metus, per 20 metų, padarė Baltarusiją visiškai priklausomą, energetiškai, ekonomiškai, kultūriškai, informaciniai, tapo autoritarizmo laboratorija, kur tam tikri veiksmai yra lygiai taip pat įgyvendinami pagal analogiją ir Rusijoje. Iš principo viską darė ir Baltarusijos lygiai taip pat pareigūnai atlikdavo funkcijas tam tikras Rusijos tarnyboms mūsų teritorijoje, kur kas dažniau. Tai čia galima žiūrėti ir vardinti faktus, kad labai aiškiai rodančius, kad Lukašenka iš principo atlieka tam tikras pareigas Rusijai, Kremliui ir tą darė kryptingai, nuosekliai, taip kad nereikia blaškytis, jisai gal bando nukreipti nėti mūsų dėmesį ir kelti nerimą, bet mes visi puikiai suprantame. Pagrindinis karas vyksta ir kova vyksta Ukrainoje, taip iš tikrųjų čia tikrais reikia pritarti tam, kad bandoma nukreipti Ukrainos pajėgų dėmesį ir dislokuoti dalį jų tam, kad suteiktų šiek tiek daugiau deguonies rytų fronte, tai ir Ukraina priversta tą daryti, netgi jeigu tikimybė yra tikrai nedidelė, bet jie negali į tos, kad ir menka galimybė, nesižvelgti į tai. Bet mums šiuo atveju nesikeičiame, niekas mes pasitikime Euroatlantinę bendruomenę, savo kariškiais, savo pareigūnais, jie atlieka gerą darbą, šiuo atveju mūsų visos ir mintys, ir veiksmai turi būti skirti kiek įmanoma labiau padėti Ukrainai. Pulkininkė, kaip jums atrodo, kaip mums reaguot, kaip mums vertint, kaip mums čia grėsmės lygis auga, neauga? Vytis teisingai sakė, įsigas tikrai nereikėtų tokių dalykų. Tai, nesikrūpšikim, kaip čia kažkas sakė. Tai labai pritardamas Vyčiai ir tikrai nereikia pergyventi Lietuvoje. Žinoma, turim sutelkti visą dėmesį paramą Ukrainai. Nes Ukraina kovoja ir tam tikra prasme ir padarys mus saugesnį ateitį, kiek daug bus sutriuškinta Rusija, tiek saugesnį mes ateitį būsim, tiek ilgiau reikės ją atstatyti savo pajėgumus. Rusija, supraskim, kad yra jau įvairiai skaičiavimas, jinai yra jau praradus visas jėgas. Ir viskas tas, kas vyksta Baltarusijoje, tai tikrai yra, autoriai yra Rusijoje. Ir beje, nenustepkime, jeigu ten tie 200 minimų ar ten kažkoks kiekis kovotojų, tai gali būti, kaip jau kalbėjom, gali būti klaidinga, reiškia provokacija padaryta, kad vėl apkaltinti ten Ukrainą ar dar kažką. Tai visas dėmesys turi būti Ukraina. Ką mes iš tikrųjų matėme su Vagnerio kariais 20 metais, taip? Ir taip. Tam tikras dėmesio nukreipimas. Taip. Aksimai, kam ruoštis ir kaip jūs siūlytumėt vertinti mums šitą situaciją? Aš negaliu pasakyti nieko kito, negu kad tik pritarti pulkininkų ir vyčiui tam, kas buvo pasakyti. Kągi, dėkui jums. Ačiū, kad buvo su Delfi žiūrovais. Pulkininkas Gintaras Bagdonas, politologas Maksimas Milta ir Vytis Jurkonis, taip pat politologas iš Vilniaus universiteto. Ačiū šią laidą žiūrėjusiems. Gražaus vakaro ir likit su Delfi
televiziją.